Sveiki visiems, va naujos technologijos pasirodo ir bičių motinėlės galima atsisiųsti per paštu, per autobusą. Va truputį parodysiu, atėjo laiškas ir va išimam bičių motinėlės. Va iš laiško, va matosi bičių motinėlės, čia bėgioja su visa palyda. Dabar sakė, reikia nedidelį lašelį vandens ir vienu žodžiu važiuojam bičių motinėlės įdėti į avilį. Nu va, žodžiu, įdėjau narvelį su motinėlė ir palyda. Dabar va, bitutės visos apspito, žiūrinėja, kas čia toks naujas, nauji gyventojai atėjo. Ir dabar reikės palikti iki rytojaus ir pažiūrėti rytoj, kaip čia atrodys. Ta prasme, pažiūrėti, jeigu jos nenorės priimti šito avilio, jos tai bandys uždusinti, tas bitutės šitam narvelį užpikiuoti. O jeigu viskas gerai, tada rytoj atidarysime pirmas durelės, kad galėtų išeiti jau šitą palydą, kur buvo atvežta, atvažiavus iš, ir pasikeis kita palydą. Nu ir ta prasme, juos pradės maitinti motinėlę, o davėlio už 5 dienų atidarysim ir didelės durelės, tada išeis pati motinėlė į avilį ir pradės dėti kiaušinėlius ir gyventi šitam avilyje.